avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik už 49 litus visą sutarties terminą. Baltikum. Visą kraitę dovanų. Dar kelios valandos ir pasibaigs 2014-ieji. Kiekvienam iš mūsų dovanoja gražių ir įdomių akimirkų. Į kiekvienų metų pradžią kaskart žvelgiame su viltimi, kad jie bus geresni, dosnesni ir įdomesni nei praėjusieji. Palydėdami senuosius ir prieš pradėdami naujuosius visat prisimename tai, kas nuveikta, padaryta, išgyventa ir patirta. Paskutinė šių metų diena apie tai, kokie šie metai buvo mūsų rajonui, apie nuveiktus gerus darbus ir pasiektus rezultatus, Jurbarko žinios kalbėjosi su rajonu vadovu, Jurbarko rajono savivaldybės meru Ričardu Juška. Pokalbį pradėjome nuo ko gero pačios gražiausios kalėdinės dovanos, žinios, jog Jurbarko rajono savivaldybė Lietuvos savivaldybių indekse, kurį kiekvienų metų pabaigoje skelbė Lietuvos laisvosios rinkos institutas, šiemet užėmė 18 vietą iš 53 kaimiškų rajonų. Tai pirmasis toks aukštas savivaldybės darbo įvertinimas per visą tokių reitingų sudarimų istoriją. Priminsime, jog ankstesniais metais Jurbarko rajono savivaldybė tokiame pačiame sąraše užėmė kur kas žemesnės vietas. 2013-aisiais ji buvo 51, 2012-aisiais 48, o 2011-aisiais 23 vietose. Kalbėdamas apie šių metų įvertinimą, rajono vadovas tvirtino, jog tai ne tik jų kaip vadovų, bet ir visų savivaldybės darbuotojų bendro darbo. Iš ties metai buvo praeinantys tikrai geri, galima pasidžiaugti, bet kasdieniniam darbų sukūry neturėjom laiko, kada grėžiotis atgal, vertint, kaip kas pavyko, kas nepavyko, tiesiog tai tiesioginis darbas ir Lietuvos laisvosios rinkos instituto savivaldybių vertinime buvom išreitinguoti į 18 vietą, tai metų pabaigoje buvo mum kaip dovana, kaip darbų įvertinimas. Ir kaip vaikui saldainis galima pasakyti, kuris buvo trumpalaikis, nes nėra kada vertinti praeities, planaigi tęsiami, darbai tęsiami, ta metų sandūra jį nieku nekeičia, nes ir projektai, ir darbai viskas persikelia į naujus metus, o savivaldybė kaip visuomet laukia naujas biudžetas, ataskaitos, todėl galvoti ir džiaugtis, tai ilgai nebuvo galima, tiesiog tai darbų įvertinimas, kuris nuteikia labai maloniai ir kai ne pats giriesi, o pastebi iš šonų ir vertina ekspertai, vertina specialistai, iš ties buvo malonu. Paklaustas, kokį atliktą darbą ar įgyventintą projektą jis įvardintų kaip labiausiai pavykusį ar labiausiai įsiminusį šiais metais. Rajono vadovas tvirtino negalintis tokio įvardinti, nes visi skirtingi darbai yra vienodai svarbus visiems rajono žmonėms. Vieną įvykį savivaldybėje sunku išskirto, dėl kad tie darbai nuolatiniai, besitęsiantys, plačiai apimantys, kiekvienoje srity, kiekvienas darbas yra svarbus, niekaip nepalyginsi, tarkim, įgyvendintų projektų ar paėmus vandentvarkos projektą, kažkur tai kaime padarytas, įgyvendintas projektas, sutvarkyta vandentvarka ar pagražintas, sutvarkytas parkas, ar daugiabučių renovacija, tai tos ryties visi darbai yra svarbūs, tiek infrastruktūriniai, tiek vandentvarkoje, tiek socialiniai visi projektai. Jie reikalingi rajono žmonėm, gyventojam, todėl jie ir yra svarbūs. O išskirti vieną tikrai nenorėčiau, nes vienu projektu išskyrimas, tai tarsi pasigyrimas vienoje vietoje, bet jie visi svarbūs. Lietuvos laisvosios rinkos institutas, reitinguodamas savivaldybės pagal atskiras veiklos rytis, Jurbarko rajono savivaldybė skyrė beveik 54 balus iš 100 galimų. Pačiais aukščiausiais balais buvo įvertintas turto valdymas, komunalinių ūkio bei socialinės rūpybos rytis. Efektyviai naudojamas nekilnojamasis turtas, socialinės rūpybos rytyje Jurbarko rajono savivaldybė išsiskyrė labiausiai sumažėjusi socialinės pašalpos gavėjų skaičiumi. Rajono vadovas džiaugiasi, jog aukščiausiai vertinimas savivaldybė gavo toje srityje, kurioje yra labiausiai kritikuojama. Džiugu tai, kad savivaldybė išskirta tarp 53 kaimiškų savivaldybių
ir mus aplinkė tik tai Kretingos valdybė. Pagal valdymą dažnai interpretuojama, kad daug biurokratų, daug valstybės tarnautojų, daug specialistų, kad reikia mažinti etatus, kad jų čia ir taip daug. Tai pasižiūrėjus, kai turi atskaitos tašką, turi galimybę įvertinti savo rodiklius, pamatėm, kad aplenkiam 52 savivaldybės. Turbūt rodiklis daug sakantis, kad šitoj srity valdyme aplenkia tik Kretingos savivaldybė, tai išties labai puikiai padirbėta ir su tokia komanda, matyti jau kompetentingų žmonių komandą, užtat galima tiek daug nuveikti, kad ir praeinantys metai tai yra permainų metas, turbūt tik nenorintys gali nepastebėti, kiek įgyvendinta ir investuota lėšų rajone, kiek investuota lėšų mieste ir kaip pasikeitė infrastruktūra visa aplinka. Užimti dar aukštesnę poziciją sutrukdė prasčiau įvertintos investicijų, mokesčių bei biudžeto sritys. Savivaldybėje sumažėjo tiesioginių užsienio ir materialinių investuotojų. Komentuodamas šias pastabas rajono meras, pateikdamas konkrečius pavyzdžius, tvirtino, jog investicijos tikrai mūsų rajonų neaplenkia. Dėkoju už klausimą apie investicijas. Labai savalaikis klausimas. Iš ties buvo dirbant čia labai apmadu klausyt vertinimus ir politikų, taip žmonių, kad Jurbarke nėra investicijų. Tai ne visuomet galima pasakyti. Tai investuoja verslas. Ir aš paminėsiu tik tai du skaičius ir priežastis. Jau kadencijos pradžioje buvo sudaryta darbo grupė iš visų politikų. Parengė investicijų pritraukimo planą iki 20 metų. Kaip jis įgyvendinamas ir kokie ten punktai surašyti? Galima diskutuoti ilgai. Pats planas mane pesimistiškai nuteikė jau, kai tarybai buvo patvirtintas. Tai yra tik tai pabandymas pritraukti investicijas. O kalbant su verslininkais tiesiogiai, derantis, jų vienintelis prašymas ir gana dažnas būna – neminėkit mūsų, nesakykit, vis tiek konkurencinė aplinka, mes norim investuoti, bet ateis laikas, kada leisim apie tai pasakyti. Tai du skaičiai palyginimui. Per 7 paskutinius metus, nes Europos Sąjungos biudžetas 7-metis, Jurbarko rajone investuota apie 170 milijonų litų. Prieš 2 metus pradėjom derėtis ir tartis su viena iš akcinių bendrovių, uždara akcinė bendrovė, apie investicijas Jurbarko rajone. Mes savo įpareigojimus įvykdėm per 2 metus, jie liko patenkinti ir sekančiais metais bus priduodamas objektas už 124 milijonus litų. Tai tik vienas investicinis projektas privačiaus bendrovės. Tai palyginimui skaičiai labai įspūdingi. Aš pagal vieną šitą skaičių galiu drąsiai manyti, kad dar po 1-2 metų, kai bus reitingai vėl sudarinėjami, tai pagal investicijas Jurbarko rajone vienam gyventojui būsim iš lyderių Respublikoje, tarp kaimiškų savivaldybių. Tuo net nebejoju. Lygiai grečiai esam sutarę ir greičiausiai prasidės gamyklos statyba kitais metais. Vėlgi verslininkai prašė neviešinti, nesakyti, kokią sritį jie renkasi. Mes savo įpareigojimų savivaldybį darbų tvarką aišku atlikom, įgyvendinom jų, sakykim, net svajonę, kaip jie važinėjo po visą respubliką ir rinkosi, kur statyt, kur daryt. Tai mes išpildėm visus jų reikalavimus ir kitais metais prasidės dar papildomus investicijos Jurbarko rajone. Tegul gamykla nebus didelė, bet 12 darbų vietų, kadangi dabar tokių gamyklų jau niekas ir nebestato, kur šimtai žmonių dirba, kadangi dabartinės technologijos, aišku, leidžia taupyti. Tai čia tik 2 pavyzdžiai apie milijoninės ir 100 milijoninės investicijas. Lygiai grečiai nebegaliu pasakyti apie susitikimą su verslininkais, kad ir mūsų rajonų Biešviliai susitikime su verslininkais, aš žinau jų planus, aš žinau apie ketinimus investuoti milijonus, apie gamybinį objektą. Tam mes turim gavę kaip savivaldybė taip pat namų darbų, tie namų darbai atliekami šiuo momentu, deramasi.
kad sukurt palankias jiems sąlygas, tik tada jie galės investuoti. Žodžiu, dažnai yra kritikuojama, nežinant, net nepaklausus, nei savivaldybės administracijos direktoriaus, nei merų, kaip jums sekasi su tom investicijom. Ar investuoja kas nors? Tiesiog iš karto pasirenkama pozicija kritikos, nežinant realios situacijos ir aišku, iš viešosios raiškos, iš viešosios nuomonės formuojama ta tokia negatyvi nuomonė, kad į Jurbarką net keliauja investicijos. Lygiai grečiai galima paminėti, kaip, sakykime, tos investicijos, ką pagerins Jurbarko rajonų gyventojų gyvenimą. Vienos sukurs darbo vietas, kur minėjau investicijas, kad kitais metais bus priduodamas objektas už 124 milijonus litų. Jos darbo vietų nesukurs, bet ateis investicijos. Kaip naudinga rajonui, tai nekilnojamų turtų mokestis. Tai 100 000 litų kas metą. Ir turbūt vienas iš tikslų ir yra, kad ir biudžetų padėtis būtų pakankamai gera, ir investicijos ateitų, ir darbo vietos būtų sukurtos. Tai ta kryptimi dirbama ir, sakyčiau, gana sėkmingai. Vienu iš didžiausių ateinančių metų įvykių be bijonės taps euro atėjimas į mūsų gyvenimą. Rajono meras šio įvykio pernelyg nesureikšmina ir tikina, jog naująjį piniginį vienetą, eurą, pasitinka ramiai ir optimistiškai nusiteikęs. Aš nežinau, kaip galima pasitikti nusiteikus pesimistiškai, aš tai nusiteikęs optimistiškai, nes suprantu labai gerai, kad litas pririštas prie eurų, tai tik piniginių ženklų pasikeitimas ir jokių kitų pokyčių neįvyks. Galbūt pirmą pusmetį bus sunkiau su piniginiais ženklais atskirt, prisitaikyt ir nepasiduot pagundai, pamačius 3,5 kartų sumažėjusias kai kurias kainas, nes pinigų kiekis taip pat sumažės, bet perkamoji galia nieko nesikeis. Kadangi buvo litas pririštas prie eurų, tai mes tik tai pakeisim piniginį ženklą ir kaip savivaldybė nematau jokių problemų išskyrus tai, kad kompiuterinės programos, sakykime, automatiškai kompiuterizuota visa sistema, kai skaičiuojama perėjimas, gal šioks toks nepatogumas pradžioje, kad ir tvirtinant rajonų biudžetą, turėsim palyginamąją analizę, kaip buvo prieš metus, kaip ateinančiais metais sumos sumažėjusios reikės turbūt turėti po ranką kalkuliatorių skaičiuoti ne kartą, kad palyginti. Pokalbio pabaigoje rajono vadovas visiems palinkėjo gražių naujųjų metų sutiktuvių ir gerų ateinančių metų. Šie metai praeinantys linkėčiau visiems, kad atmintį paliktų visus gerus prisiminimus, gerus darbus. Neretai būna, kad teko ir ašarą daug kam nubraukti dėl įvairių priežasčių, kad tai liktų praeitį, o ateinantys metai, kad būtų permainų metas, permainų tęstinumas ir kad lydėtų visus jurbarkiečius pasitenkinimas tą aplinką, kur gyvenam, kurioje dirbam, kad gerėtų sąlygos, nu, aišku, kad įvedamas euras pagerintų ir materialinę padėtį, kad visus lydėtų sveikata ir kad aplenktų visos bėdos ir nelaimės ir tiesiog, kad gyvenimas būtų geras, kad galėtų kiekvienas jurbarkėtis, kiekvienas kraštėtis pasakyti, man gera čia gyventi, esu patenkintas. Tai to ir norėčiau palinkėti visiems mūsų krašto žmonė. Auksas palvedo rada, aš trakantį lydeko, o gal slidus ungurys? Būk, kuo nori būti. Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas tik už 29 litus per mėnesį ir 100 megabitų visiems. Į visus tinklus, kur be pasuktum Lietuvoje ar užsienyje. Baltikum.